mūsų vakarų specialistai dabar labai gražiai kalba apie tą psichosomatiką. Kai žmogui kažką skauda, skauda, jis įsprendžia įvairiais būdais ir masažais ir bando ir preparatais ar dar kažko išspręsti ir grįžta. Tas skausmas grįžta ir grįžta, vadinasi, jis yra psichoemocinio pobūdžio. Ir mes tada vėl einam į situacijas, ieškom priežasčių ir bandom jas spręsti. Ir tada pasileidžia ir aš dirbdama su masažu puikiai matau, kaip tai veikia. Ir kai darai, žmogui pagerėja, grįžta vėl skauda, vėl padarai, jam pagerėja, išskrenda, grįžta vėl jam skauda. Ir tada pradėjai dirbti su emocijom, paleisti jas ir o, dingo. Tai va, tai taip, kad žodžiu, ta rytų medicina nėra ten visiškai pasakos, kaip kartais gali atrodyti ir tai tikrai tūkstančius metų pasiteisino ir smagu, kad dabar tiek vakarų, tiek rytų medicina jau kalba apie tuos pačius dalykus.